Tai vat kaip ir pabaigėm su šito varikliuku. Kaip ir viskas dabar neblogai yra. Perrinkti vanusai, ten plokšteliai susokos, viskas sudėta. Ir čia, nu, tokių nemažai reikaliukų, kur reikia aptarnavimą padaryti, vat, to pačio vanuso, ne tik ten tuos žiedelius pakeis, bet ir ta, ir ta, ir ana. Indiklai pakeisti irgi jau buvo atgyvenę, aukštų dar perėjus reguliuoti. Na, bet, ta prasme, jaučiasi, kad variklis nėra naujas. Čia norint labai jau fainų variklio, tai reiktų čia visą jį perrinkti, nes ten greičiausiai bus ir žiedai pakepę, ir priaugus kamerą visokio mėšlo. Toliau gali būt, kad dar kokias draslinės klendės reikia pravalyti arba dar netgi perkalibruoti. Jo, nu esmė tame, kad nėra, kad patenkintas būtų pilnai, nes kompas matosi darusi korekciją kuro. Srauto matoklį pakeista, tai dėl tos korekcijos vienas kaip variantas buvo, bet šiek tiek pasitaisi, bet vis tiek neįsisprendė pilnai, tai reiškia, kad nesrauto matoklyje bent jau pilnai nėra joje problema, tiksliau nebuvo, nes dabar nauja Bošas, viskas, žodžiu, normaliai, ne kažkokia lieva, tai tas dalykas atkrenta ir, žodžiu, esmė, kad, nu, tiesiog greičiausiai pats variklis nėra stebuklas ir to labiau, kai mes kompresiją matavom, tai jau ta kompresija nėra stebuklas. Bet vis tiek važiuoja jisai, normaliai viskas tvarkingai. Dar pažiūrėsim važiuoklę, nes kai prasuka ratus, tai labai daužo galas, gale daužusi. Tai ten įtariu, koksai reduktoriaus ar emblokas ar dar kažkas tai bus. Aišku, ir pakabinamas guolis, ir kardano jungimoji ta guma gali būt, ir pusašiai, ir balkio to viso galinio salemblokai, reduktoriaus salemblokai, ir šakių salemblokai. Žodžiu, reiks viską dar peržiūrėti. Ir čia įdomi sistemėlė yra tų vanusų. Jisai dar vanusas turi vieną atskirą siurblį būtent jam, kad galėtų, nu, turbūt efektyviai visą reikalą valdyti. Tai čia dar eina vamzdelis į tokį kaip rezervuarą, tai ten aš įtariu, kad slėgį, nu, palaiko tą slėgį to lygų. Gali būti dar variantas, kad tas vat, būtent indas, rezervuaras, jisai yra grybaujantis ir kartais išlenda vanuso garsai. Nes iš priekio čia, nu, iš pat pradžių, tai būdavo ten žiauriai. Tai dabar tai kaip ir išnyko. Iš pat pradžių dar lyg buvo, bet paskui išnyko. Tai gali būti gal tam indė ten, nežinau, užsilikę senas tepalas koksai. Kadangi jisai necirkuliuoja, jis tiesiog čia eina vamzdelis ir į tą indą eina. Ir tas indas jisai, aišku, aš jo nebuvau perpjovęs per pusę, bet pagal visą logiką turėtų slėgį palaikyti. Tai kadangi pulsuojantis slėgis čia pirmie atgal stumdosi, tam indė yra, nu, toksai kaip slopintuvas padarytas, kad tas slėgis nešokinėtų taip stipriai ir ten sėdė savo tepalas. Tai galbūt jis ten kažkoks senas, galbūt pastrigęs ten visai. Nu, esmė, kad su tuo indu man yra didelis dar klausimas, nes šiaip viskas ši čia yra tvarkoj, perrinkta, nieks ten neišdilė dabar, viskas gerai. Realiai tai iš tikrųjų ir pats vanusas dar gali būt, kad biškį per standžiai vaikščioja ir, nu, kai viskas šviežiai sudėta ten paštie mandžetukai, nes ten labai standžiai viskas vaikščioja, tai gali būt, kad dar ten irgi po kažkiek laiko sušvelnės tie visokį garsiukai, arba, nu, gal jau ir dabar nebus daugiau, nežinau. Toliau, aišku, ir grandinė ten, nu, grandinė atrodo kaip ir okei, viskas, aišku, tiksliai, kad pažiūrėti reiktų ją išimti ir paviglinti, bet jinai yra dviguba ir seno reikalo, seno tipo, tai jinai čia dar daryta ta amžina, to labiau, kad čia emkis yra, tai jie ant grandinių tai neturėjo tikrai pataupyti. Tai žodžiu, realiai jisai pasirengęs ir važiuoja dar nemažai kilometrų, manau. Bet čia kaip ir kaip norėtum, nepadarius jam viso kapitalinio, tai jisai nebus naujas variklis. Nes neįlysi į cilindrus, neišvalysi žiedų jų neišėmęs, ir, nu, čia aišku keista reiktų, ir neišmatuosi gilzių koks išdėlimas, ir voštuvų pridegusių kažkokių, tai jeigu ten pridegė, jų irgi nenuvalysi, reikia viską ardyti. Šiaip gal net ir užtektų pasivažinėti ir ten ta kompresija sugrįžtų. Reikėtų ten praleikti, nežinau, kokią štuką kilometrų ir pažiūrėti, kaip atrodo kompresija. Greičiausiai turėtų biškį sukilti. Ne. Dar tepalą pabandyti pakeisti biškį dažniau, nors ir taip čia jam reikia gan dažnai keisti šitam varikliukui. Ir galbūt jisai prasibirbins, galbūt ir iš viso čia bus ledas.